Jonas Spiris of Lithuania. Pavyko tik paruošimuosius metimus atlikti. Prasibrauti į geriausią aštuntukų nepavyko. Pats pasiruošimas buvo problematiškas. Daug problemų buvo su nugara. Visas problemas kaip ir mano traumai, kaip ir yra nugaros viskas. Tai taip ir. Sunkiai. Sunkus pasiruošimas buvo. Realiai reikia mąstyti, matai reitingus, matai varžovus, žinai, kas atvažiuosiu, žinai, savo klasės varžovus ir turi daryti rezultatą jau žymiai stipresnį. Nu taip, džiaugiuosi, kad išėjau savo kojom, jaučiu kojas, jaučiu dubenį, tai kol kas tik tiek galiu pasidžiaugti. Katare, liktai viskas buvo gerai pasiruošims, gal labai geras buvo pasiruošimas, bet pramankštas metu, kojas kirkšnis patempims buvo stiprus ir dalyvavau, kaip sakyčiau, traumuotas ir ten irgi sekėsi jau nebe kaip su traumuota koja.